kaip tarė, tai padarė. Sveiki visi. Šiandieną, kaip ir sakiau, savaitės vidury išeis naujas video. Ir naujame video šnekėsime apie mūsų supply ir demand zonas. Jau kaip ir matėte, šiame video supply ir demand zonas iš tikrųjų yra žvėriškas įrankis Forex'o biržoje. Tačiau, norint suprasti, kaip jinai veikia, reikia suprasti teoriją ir daug praktikuotis. Taigi, šiandieną pakalbėsime apie 5 temas. Pirmoji jų, kas yra supply ir demand zonos. Tai pristatysiu jums, kas yra supply ir demand zonos. Antroji tema, kaip atpažinti supply ir demand zonas. Taigi, parodysiu, kaip tikslingai ir kaip tinkamai atpažinti supply ir demand zonas. Trečioji tema bus, kada įeiti ir kada išeiti iš treidų. Šita tema, sakyčiau, visiems aktuali, nes mūsų tikslas čia yra uždirbti pinigų. Tačiau, norint uždirbti, mes turime žinot, kada įeiti ir kada išeiti iš treidų. High and low quality zones. Kodėl zonos kartais veikia, kartais dėja ne. Taigi, kas yra supply ir demand zonos? Tai zonos, kuriuose institutai, bankai, hedge fundai ir smart money dirba ir įneša savo pinigus rinką. Mes, sakykime, smulkio žuvelė šioje visoje didžiulėje Forex biržoje, galime tuo pasinaudoti. Vadinasi, tu turėsi galimybę dirbti šalia šių didelių institutų ir pasinaudoti galimybę sugaudyti jų likviditį lygius, taip uždirbant pelną. Dabar taip, pasižiūrėtumėte ar stock marketą, ar Forex marketą, ar optionus. Visur pamatysite va tokį vaizdą. Esmėtame, mes turime imbalance ir balance. Ką noriu pasakyti, tai imbalance yra išbalansuotas judėjimas ir balance yra subalansuotas judėjimas. Tai kaip matote, pavyzdžiui, kaina šitoje stipriai augo vietoje, reiškia, turime išbalansuotą judėjimą. Tose vietose, kur matome pilkas zonas, tai yra mūsų subalansuotas judėjimas. Pamatysite, ir subalansuotų judėjimų yra labai daug, ir išbalansuotų judėjimų yra labai daug. Todėl juos labai svarbu suprasti, norint sėkmingai perprasti mūsų demand zonas. Čia ta prasme kaip ir gyvenime. Tu gali ilgą laiką būti balansi. Ta prasme monotoniškas, pavyzdžiui, gyvenimo būdas. Tačiau vieną dieną nutinka kažkas tokio, kas tarkim išbalansuoja tavo darbo grafiką, miego grafiką ar kažkas panašaus. Ir tada įvyksta tas imbalansas. Tačiau po kurio laiko mes grįžtame prie to balansuoto režimo. Tai žinokit, panašiai vyksta ir grafikuose. Jeigu norite identifikuoti supply ir demand zonas, jums reikia suprasti subalansuotas vietas grafikuose, kurioje vyksta konsolidacija. Kaina, tarkime, šitoje vietoje, jinai vaikšto pirmyn atgal, spręsdama, konsoliduodama, į kurią pusę nueis mūsų grafikas. Ir čia pasijungia mūsų supply ir demand zonos, ir taip mes galime pasinaudoti galimybę įeiti į longą arba į short poziciją. Viskas priklauso nuo to, kaip kaina nuspręs judėti. Taigi judame toliau ir dabar pavyzdžiai kaip išpiešto, sakykime, kaip teoriškai atrodo mūsų supply ir demand zonos, reversal ir continuation. Reversal tai yra taip, turime kainos kilimą, turime kainos apsisprendimą šitoje vietoje ir tada turime kainos leidimas į apačią. Continuationas, lietuviškai verčiant, tai būtų judėjimas tą pačią kryptimi. Tikriausiai. Tai ką mes turime? Turime leidimąsi, turime kainos apsisprendimą šitoje vietoje ir vėl turime mes leidimąsi. Tai dabar taip to ištrinu šitas orais galionės. Pagal turimus grafikus, pagal tai, kaip sakiau, mums reikia ieškoti subalansuotų vietų. Tai pavyzdžiui, šitoje vietoje ir šitoje vietoje mes galime turėti savo supply zonas. Ir nuo jų tada jau eisime toliau. Bet, sakau, labai svarbu suprasti imbalance ir balance. Dabar alternatyviai turime tą patį ir su demand zone. Turime stiprų kritimą, konsolidaciją ir kilimą į viršų. Continuationas dabar taip. Kilimas į viršų, konsolidacija ir vėl kilimas į viršų.
jeigu paėmus mūsų demand zonos maždaug būtų šitose vietose. Dabar tikiuosi, turite bendrą vaizdą, kaip visa tai atrodo. Ta prasme, market structure jums reikia suprasti ir suprasti, kas yra konsolidacija, kitaip subalansuotas judėjimas ir kas yra išbalansuotas judėjimas. Su visu šituo susidursite ir nueisime mes prie pavyzdžių, tad nepabėgsite. Ir judam toliau. Tai dabar, kada įeiti? Turime tą patį paveiksliuką. Turime mūsų supply zone. Dabar, ką mum reikia padaryti, tai yra sulaukti, kol kaina grįš iki mūsų supply zonos. Šitoje vietoje mes galėtume įeiti į short poziciją, nes galimai kaina toliau leisi stipriai žemyn. Supratot? Supratot. Antrasis pavyzdys yra ta pati supply zona. Vėlgi, kaina nusileido po konsolidacijos. Laukime grįžimo ir tada šitoje vietoje mes galime ieškoti įėjimų į short poziciją ir leidžiame žemyn. Paprasta. Paprasta. Su demand zona yra alternatyviai panašiai. Turime čia stiprų leidimąsi, konsolidaciją ir kilimą. Šitoje vietoje mes ieškosime, kol kaina grįš atgal. Ir va čia šitoje va vietoje mes galime bandyti ieškoti įėjimų į long poziciją. Kas yra iš tikrųjų labai dažnai pastebima, jog daug treiderių ypatingai lystų šitoje vietoje. Neapsimok, nes tu nežinai, kas gali nutikti, tad geriausia yra sulaukti, kol kaina nuo mūsų konsolidacijos pakils kažkiek. Tada yra grįžimas į apačią. Kai retestuoji ir vėl pradeda po biškį kilti viršų, mes galime įeiti long pozicijai. Su continuationo pavyzdžiu, lygiai tas pats. Turėjome mūsų konsolidaciją, kur kaina sprendėsi. Turime mūsų demand zoną. Laukiame, kol kaina grįš. Ir šitoje vietoje mes galime įeiti į long poziciją. Kaip ir aišku. Tikiuosi. Taigi, antroji tema. Kaip atpažinti supply ir demand zonas. Taigi, grįžtame prie panašaus pavyzdžio, kaip buvo šnekėta ir per video apie strategiją. Mums reikia identifikuoti mūsų supply ir demand zonas. Yra trys žingsniai. Pirmasis yra nustatyti stiprų momentinį judėjimą. Ir kaip matome, pavyzdžiui, šitoje vietoje turime stiprų judėjimą į apačią. Antrasis žingsnis yra nustatyti mūsų prieš tai buvusį candle. Šituo atveju būtų šitas žalias candle'as. Ir dabar, kaip piešti mūsų šiuo atveju supply zoną, yra labai paprastas variantas. Savo supply zoną mes piešiame nuo candle'o prie stiprų momentinį judėjimą. Tai šiuo atveju būtų mūsų šitas žalias candle'as. Ir mes piešiame su šešėliu, su kūnu ir su apatiniu šešėliu. Tai mūsų supply zona atrodytų maždaug šitaip. Tik tai jo. Ir op. Sekantis žingsnis ir paskutinis yra laukti, kol kaina grįš po stipraus momentinio judėjimo žemyn. Tai kaip matote, šituo atveju mes lauksime, kol kaina sugrįš mums iki šitos vietos, sulaukime patvirtinimo, kol kaina truputuką nukryš žemyn. Ir būtų galima sakyti, jog šitoje vietoje mes galime įeiti savo short poziciją, nusistatant savo stop lossą keliais pipais aukščiau negu mūsų supply zona. Norėjau sakyti 10%, bet, kad rezumė suprast, keliais pipais. Ir mūsų tik profit lygį. Tik profit lygį nusistatote pagal save arba strategiją, pagal kurią dirbate. Dabar su mūsų demand zona lygiai tie patys trys žingsniai. Pirmasis žingsnis yra nustatyti stiprų momentinį judėjimą. Kaip matote, stiprus bulių candle šitoje vietoje. Tada nustatyti candle antrą prieš jį. Tai yra šitas. Priešais esate candle. Ir trečiasis, paimti mūsų boksą ir nupiešti nuo šešėlio viršaus iki šešėlio apačios. Ir mūsų demand zona gautųsi maždaug šitai. Mes laukime, kol kaina sugrįž į apačią,
Uop. Pradės po truputuką kilti. Ir šitoje vietoje mes galime įeiti savo long poziciją. Tai selą, kaip ir rodžiau, nusistatyti lygiai taip pat, kaip ir su supply zona. Tik šiuo atveju truputuką žemiau, negu mūsų demand zone. Ir tik profit lygį nusistatyti tokį, pagal kurį jūs dirbate. Ar ten vienas prie dviejų, ar vienas prie trijų, ar ten vienas prie dešimt. Sakau, viskas priklauso nuo tavęs. Kaip tu dirbi? Jau kaip ir sakiau, svarbu mokėti nustatyti supply ir demand zonas. Surasti stiprų momentinį judėjimą į vieną pusę arba į kitą pusę. Ir nupiešti jas, kad turėtumėte savo, susidėtumėte alertus, kada pasiekė tas zonas, kada būtų galima įeiti treidus. Aš tikiuosi, kad tai suvokėte, o dabar judame prie Don Charto. Ir žiūrėsime pavyzdžių tenais. Pirmasis pavyzdys, kaip ir mano mėgstamiausia pora, GBP USD. Tai dabar taip, šitoje vietoje mes turime stiprų judėjimą į apačią. Turime stiprų kendalą, kuris mums rodo, kad stiprus momentinis judėjimas žemyn. Šitoje vietoje mes galime tikėtis, ieškoti, jog šitoje maždaug vietoje yra mūsų supply zona, kurią mes galėsime panaudoti ateityje. Dabar mūsų supply zona, mes nusipiešime tai. Trys žingsniai. Identifikavom stiprų momentinį judėjimą. Kendalas prieš ir nuo jo viršaus iki jo pačios piešėme mūsų kendalą. Dabar šitoj va vietoj. Jeigu kaina iki šitos va vietos dais, aš toje vietoje galiu tikėtis stipraus supply ir didelio kiekio pardavėjų, kurie pušins kainą į apačią. Ir šitoje vietoje aš galimai ieškosiu short pozicijos. Tik tai toj signalą nusistatom, kad kai ateis man praneštų, nes visai geras įėjimo taškas būtų. Tai dabar taip, nu kaip matote, iš tikrųjų reikia žiūrėti grafikus, jūs reikia matyti. Ir kas geriausia su supply ir demand zonomis, jau galite naudoti ant bet kokio time frame. Dieninis grafikas. Ir dabar kaip matote, aš iš tikrųjų matau mūsų demand zoną. Šitoje vietoje yra stiprus pušinimas viršų, iš tikrųjų, per vienos du kendalus. O to čia taip, taip. Netgi va, čia, šitoje vietoje turime stiprų pušinimą į viršų. Čia būtų, mano akimis, gera proga mums nusipiešti demand zoną. Ir dabar šitoje vietoje, ką aš daryčiau, turiaus, tai yra lauksiu, kol kaina grįš iki mūsų demand zonos, sulauksiu patvirtinimo, kad kaina pradeda vėl eiti viršų. Ir šitoje vietoje aš ieškočiau visai įėjimo į long poziciją. Ta prasme, su demand zonomis svarbiausia yra laukimas ir kantrybė. Todėl pratinkitės, kaip aš įeinu į treidus, naudodamas supply ir demand zonas. Tai yra, galite pasižiūrėti šitą video, kuriame pristačiau visą šitą strategiją, naudodamas tinkamą risk managementą ir nuo to uždirbau. Ir dabar pasižiūrime į mūsų GBP USD. Valandinis grafikas, susirandame stiprų momentinį judėjimą į vieną arba į kitą pusę, šiuo atveju žemyn. Susirandame kendalą prieš jį ir nusipiešėme box nuo viršutinio vyko iki apatinio vyko. Dabar ko mums reikia, tai yra laukti, kol grafikas grįš iki mūsų supply zonos. Kaip matote, kaina labai stipriai iš tikrųjų leidosi žemyn, tačiau nedaėjo iki mūsų supply zonos, tačiau tai dar nereiškia, kad jinai neveiksminga. Todėl galima laukti toliau. Aišku, valandinis grafikas, kaip matote, kaina stipriai krito. Iš tikrųjų stipriai krito. Valandinis grafikas galbūt laukti reiktų daugiau. Tačiau, kaip matote, šitoje vietoje pasiekė demand zoną. Ir tik ją pasiekus, iš karto prasidėjo seninimas. Neleido kainai perkopti virš. Ir šitoje vietoje jau galima imti short poziciją. Kainą nusistatote virš mūsų demand zonos arba tiek, kiek pasiekė kendalą ir truputų aukščiau. Ir čia, kaip vėlgi sakau, pagal kiekvieno rizikos tolerancija ir kaip jie dirba. Dabar tai. Turime judėjimą į apačią ir aš nusistatyčiau, kad ir vienas prie penkių į skreborgą. Nes čia yra stipri supply zona, kur yra respektinama ir kur galima įeiti trade.
ir šitoje vietoje mes įeitume į treidą. Ir treidas, kaip matote, labai daug netrukęs. Nu, porą parų iš tikrųjų tai paėmų, įtintų mūsų take profit lygį ir netgi galima toliau pasižiūrėti, kol pasakoju, jog kaina matomai eitų toliau į apačią, kaip ir šiuo atveju vyksta, nes toje vietoje buvo stipri supply zona, stiprus identifikavimas, jog ten seleriai pušina kainą į apačią. Jeigu seleriai pušina kainą į apačią, mes galime tikėti, jog jeigu kaina sugrįš atgal iki mūsų supply zonos, jisai lygiai taip pat nueis į apačią. Ir kaip matote, kaina iš tikrųjų stipriai juda į apačią. Ir stipriai judėjo į apačią. Ir dar ganėtinai turbūt ilgai judėjo į apačią. Ir čia netgi risk rewardas yra 1:14. Tai čia būtų žvėriška, aišku, tiek psichologiškai labai būtų sunku atlaikyti. Grįžtame atgal ir dabar vėl turime tą patį mūsų grafiką. Išjungiu mūsų visus šituos treidus praeitus ale. Ką aš stipriai rekomenduočiau, tai yra va tai va. Kaina pasiekė mūsų supply zoną ir atsimušo atgal, leisti žemyn. Tai gerai, įeiname į mūsų short poziciją. Turime short poziciją, turime mūsų stop lossą. Ir take profito lygį siūlyčiau naudoti ne pagal, pavyzdžiui, jūsų. Ten 1:3 ar 1:5 ar dar vėl nežino kiek iš tikrųjų pas jūs. Take profitą aš siūlyčiau naudoti prie buvusios demand zonos šiuo atveju. Tai per šią mūsų U raidės judėjimą mūsų demand zona turėtų būti kažkur šitoje vietoje. Ir kaip matote, šitoje vietoje buvo stiprus momentinis judėjimas į viršų ir čia būtų galima nuo viko viršaus iki apačios nusipiešti mūsų demand zoną. Ir take profitą aš siūlyčiau eiti iki mūsų demand zonos, truputų aukščiau. Ir šiuo atveju čia hitintų mūsų take profito lygį per 2 paras. Ir mes pasiektume mūsų nusibrėžtą pliusą. Nėra ko skubėti, nereik norėti per dieną uždirbti milijoną. Tai būtumėt palikę šitą treidą, būtų jisai sujudėjęs ir daugiau. Todėl galima kitais atvejais naudoti 2 tapą, jeigu matote, kad yra galimybė. Bet šiaip stipriai rekomenduoju daryti šitai. Jeigu pasiekė jūsų supply zoną, naudokite TP, kol daeis iki jūsų buvusios demand zoną. Ir atvirkščiai, jeigu pasiekė kaina jūsų demand zoną, tai naudokite savo take profit lygį iki buvusio supply zonos. Viskas kaip ir aišku. Tikiuosi. Ir paskutinė tema. Kodėl kartais zonos veikia, o kartais neveikia? Tai yra 3 dalykai. Pirmasis dalykas, ką yra labai svarbu suprasti prie šitos supply ir demand zonos. Tai yra market structure ir video apie boss ir change of character. Tuos video turite pasižiūrėti, turite su jais susipažinti, nes visa šita informacija yra persipinus. Todėl prieš atliekant analizę su supply ir demand zonomis, svarbu būtinai suprasti marketo struktūrą. Tai yra high highs, high lows, ir lower lows, ir lower highs. Šitos dalykus turite suprasti, nes jie padės efektyviau identifikuoti jūsų supply ir demand zonas ir taip pat efektyviau įeiti į jūsų treidus. Antrasis dalykas tai yra, kad niekados nebuvo ir niekados nebus 100% treidų. Ką noriu to pasakyti? Aš jau ilgas laikas treidinu iš tikrųjų ir nebuvo ir nebus tokių strategijų, kurios tau pasitvirtintų 100%. Niekai, kad ir dabar pas mane yra ta premium grupė, į kurią aš jums visiems rekomenduoju jungtis, nes startas nuo šiandienos. Ir galiu pasakyti taip, jog bus ir los, bus ir plius, bet jeigu yra tinkamas risk managementas, yra didesnė tikimybė, jog mano procentalumas bus geresnis negu pas tave, nes pas mane teorijos daugiau ir aš visą tai daugiau praėjęs. Todėl tikrai rekomenduoju prisijungti ir nepagailėti to 1 kavos puodelio per dieną. Netgi galite pasižiūrėti visus pavyzdžius, visus atliktus treidus per Juške FM blogą. Dalinausi istorija visa. Iš tikrųjų nebuvo nei vieno minusinio mėnesio, kuo aš labai džiaugiuosi, kai dalinausi savo free signalais. Praeitas mėnesis, tai yra spalis,
irgi turime pliusą, dar nepadariau analizės, dar nepadariau bendro aptarimo, tačiau žinau 100% jog turime plius. Tai irgi labai dėl to džiaugiuosi. Ir trečiasis dalykas tai yra laikas. Laikas yra labai svarbus dalykas. Kaip ir sakiau, naujokai pamatė konsolidaciją, pamatė, kad breikina tą mūsų konsolidaciją. Iš karto eisi long arba short poziciją. Nedarykite taip. Sulaukite patvirtinimo. Sulaukę patvirtinimo, jūs turite didesnį šansą iš to uždirbti. Patvirtinimai kartais breikins jūsų supply ir demand zonas. Patvirtinimai kartais net nedaeis iki jų. Ta prasme, grafikai net nedaeis iki mūsų supply ir demand zonas. Nu ir nieko, nu. Ieškosime kitos galimybės. Nereikia eiti kiekvieną trade. Reikia laukti savo tinkamo setupo. Turėdama savo tinkamo setupą, tu uždirbsi daugiau, negu eisi kiekvieną trade, jausdamas, kad šitas bus geras. Nežaisk iš nuojautos. Daug kartų sakiau, nežaisk iš nuojautos, nes bus ragai. Tai va tiek. Ačiū, kad žiūrėjote. Tikiuosi informacija duota apie supply ir demand zonas. Jums bus naudinga. Suprantu, kad daug. Suprantu, kad reikia suvirškinti. Todėl dar kartą pasikartosiu. Praeinate truputuką teorijos, būtinai pasipraktikuokite. Ar demo versijoje, ar light versijoje. Esmė tame, kad praktikuotumėtės. Teorija nuobodu. Tikrai. Praktika truputuką įdomiau, nes yra emocijos, yra tikrai pinigai. Tu išbandai naujas strategijas, išbandai naują risk management ir visa kita iš tikrųjų. Nu, pagyvensit, pamatysit, susidursit ir tikrai išmoksit, jeigu nepagailėsite laiko. Taip pat prašymas iš mano pusės. Dalinamės video. Rašome komentarus, jei norėtumėte kokių nors daugiau video. Apie ką nors, apie išbandyti strategijas. Taipogi plečiame YuškiFX Discordo serverį, plečiame YuškiFX YouTube serverį, TikToko. Esmė tame, bandysime uždirbti pinigų. Neprižadu, tačiau stengsiuos ką galiu. Tą bandžiau rodyti savo free signalais, kurie stebėjote ir kurie naudojosi, tie uždirbo. Na, jei nesinaudoji, tai čia ant tavęs, nes tikrai turėjome daug pliusinių mėnesių. Nedaug, visus. Ir ačiū visiems dar kartą, kurie žiūrėjote ir susimatysime kitose vaizdo įrašose. Bye bye.